Turim čia tokį Jaguarą S-Type'ą su V6 dizeliuku. Yra čia pas juos tokia problemėlė, kad alkūniai lūžta. Tai dabar, žodžiu, mes žiūrim, kas čia negerai, nes šito variklio jisai, nu, taip sakant, užsikirtęs toks. Nėra 100% užsikirtęs, kas yra gerai, nes norint jį išimti, reikės vis tiek dėžę atskirti nuo variklio. Tai kad nebūtų labai daug tepalo ant žemės, tai reikia atsisuk puslę, o kai variklis jeigu būna užsikirtęs, tai tada biški problemėlė, švelniai pasakius, nes puslės varžtus, kad atsuk, tai jį po vieną atsuki, atsuki vieną, pasuki variklį, vėl atsuki ir taip atsuki visus, o jeigu variklis nesisuka, tai aišku, tu jų neatsuksi. Su starteriu varikliu šiaip nesukojau, užkirtęs, taip sakant, jau normaliai buvo, su, taip sakant, vamzduku bandžiau į priekį pasukti, irgi nesisuka. Atgal taip lengvai pasisuko kokią, nežinau, vieną, du laipsnius, tada irgi nelabai sukosi, bet per jėgą atgal prasisuko. Tai atgal sukant variklį atsukom visus puslės varžtus ir galiu sakyti, valio jau šiuo atveju, praktiškai sunkiausia dalis jau tokia, nu, šiuo atveju sunkiausia ir didžiausia galvos skausmą teikianti įvykdyta. Tai galim toliau viską lupti, išimti varikliuksą finalę, išsardyti ir žiūrėti, kas negerai. Kiek pastebėjau, Jaguaras pamėgęs prie ratų, o kondiškį sportą padaryt, tai jeigu kas ieško, tai va čia. Taigi darėm tokį, kaip sakant, gamyklinį variklio išėmimą. Nu, čia toks, aišku, gamyklo įdėjimas būna, bet čia išėmimas vyko su traversu, su dėžė, su viskuo ir su radiatoriais, kadangi toks geriausias buvo variantas, sprendimas. Nes, nu, čia žodžiu, jeigu kad tą išimt reikia aną išimt, kad aną išimt reikia tą išimt. Tai, pavyzdžiui, šitą vamzduką, kad atsuk, tai čia reikia. Ten nežinau, ten kiek nusardyti ant radiatorių, aplinkui ten viskas trukdo. Tai o šitas vamzdukas eina į šičią kondicionieriaus siurblį. Ir šitai aplinkui, tai žodžiu, jo neatsukus niekaip nieko nebūtų išėję. Čia irgi prieit kito galo neišėję, nes čia, žodžiu, šičia vat, eina langeronas. Tai principė gavosi taip, kad su visais radiatorius viskas išsėmė, nes ant traverso kabo radiatoriai. Nu, tai, kaip matau, čia jie puikiai laikosi. Tai iš esmės čia gerai viskas gavosi, tik tai kad, nu, tiesiog gaunasi, kad ne tai, kad variklį iškeli ten, bet reikia iškelti visą reikalavą, o yra kolonėlį irgi čia, nieko nereikėjo atinginėti, nu, ta prasme, žarnų hidraulinių, nes viskas eina į variklį čia, nu, tiksliau į siurblį, iš to siurblio eina į kolonkę, iš kolonkės jo ten grįžta per bakelį, taip, tai tik bakelį vat atjungėm, nes čia jisai trukdė, nebūtų kaip jam praeit. Aišku, atjungiam fiškutės, kurios eina iš mašinos, čia pavyzdžiui šita va, tai vairo kolonėlė, kuri eina. Tai čia iš tikrųjų, nu, va, ta didžiausia misija ir yra atsijungti visus, viską, ta prasme, kad būtų atjungta nuo kėbulo, nuo tos, kas eina į kėbulą, ten ir tiek ir žarnus, tiek ir fiškis, nes vienos va lieka ant variklio, kaip kad ten nereikia nieko atjunginėti, ten dėžės, pavyzdžiui, visos fiškis liko ant variklių, čia savo smagiai juos susijungia, tik tai čia reikėjo, aišku, DPF atjungti ir nu, taip pat DPF, nors, nu, žodžiu, smėg, kad viską reikia susižiūrėti. Šitų, vat, irgi net galėjau neatjunginėti, nu, to prasme, prieš išimant, nes viskas susijungia va šičia va, ir gaunasi vis tiek, aš išėmiau su viskuo, bet pradžiai nežinojau, kaip imsiu, galvojau, kad paliksiu čia viską, taip sakant, nusimsiu dėžę ir tada nusimęs dėžę per viršų variklį iškelsiu, bet paskui žiūriu, kad čia, kad tą nuimt, reikia tą nuimt, kad tą nuimt, tą nuimt, o to neina nuimt. Tai finalė va taip, vat leidom per apačią su visais reikalais. Čia dar galim pamatyti vieną hintą, kad čia yra ne Jaguarų variklis, o Fordų. Nu, bent jau šitas karda, tai čia greičiausiai Fordų ir variklis bus, nes jeigu jau kažkokių ženklų ne Jaguarų pamatai, tai dažniausiai nenuėjo vien dėl vienos kažkokios detalytės pas tą gamintoją, o reiškia visą kokį, tarkim, variklį paimį. Ir dar reiks traversą vėl atgal užmest be variklio, kad galima būtų mašiną laukis tum, kadangi čia tikrai ne per porą dienų pasidarys tas variklis, to labiau, kad ir detalių ten reikės kažkokių ir čia ne Vens 9 DDI, kur detalės ten pakelėse mėtosi.
gal ir nieko su tuo kapriku pralėkti. Bet gaila, kad čia Lietuvoje ypač tai labai nedaug dienų, kada gali važiuoti. Arba būna taip kepina, kad be stogo negali važiuoti. Arba būna, kad šalta, lyja ir negali važiuoti be stogo. Gali važiuoti, aišku, bet nelabai fain. Na, bet dabar fainė, tai važiuojam. Ir panašu, kad tai kam šešto nešildo žvakių, kai atidarai durelės. Kas 7.9 esu garantuotas, kad šildo. O čia atidarom, nieks nevyksta. Tik įjungus degimą. Kaip matom, kepa. Žvakė šildo, viskas tvarkoja. Ten po dešinę žvakį, o po kairę tą lemputį dar palikta. Tai žodžiu, manau, kad nekreipiam dėmesio į šitą reikalą. Šildo to, kada reikia, tiek kiek reikia. Tai jeigu ir meta ten tas klaidas, tai tegu meta, manau. Neverta čia keisti vien dėl to, kad kompe nemestų klaidų. Tai labiau, kad ant skidelio nieko nerodo. Ferrari. Smagus įspėjimas toksai. Karštas variklis atsargiai atidarykit, galit supranti apiplikit biškijus. Ir įringa išeina metų senumo universali kuro žarna. Turime čia N63 varikliuksą. Esmė, kad buvo variklis šitas kažkur perrinktas, kiek suprantu. Nu, ar bent jau kažkoks rimtesnis remontas darytas. Esmė tame, kad meto klaidas, kad velenėlių padėtis ten panašiai, dalelė. Tai galvojam, kad gal degimas bus nepataikytas. Nusėmiau dangtelius, ten žodžiu susižiūrėjau tą degimą, kad degimas labai neblogai stovi, ta prasme, ten ir net neapsimoka ten taisyti, perstatinyti, nes nieko geriau ten ir nepastatys. Tai kaip ir problema, nes, nu, neaišku, kur bėda. Dabar įsitraukiau salonadus anos pusės, įsitraukiau, tiesiog pažiūrėjau, dar vieną kitą dzindrą ten buvo, nu, jeigu variklis perrinktas, tai nieko nuostabaus, bet yra filtriukai, ten jie sulaiko. Tai taip sakant, paduoti čia 12 voltų į tos du kontaktus ir jisai suveikia, salonadus tiesiog jisai paina, o kai nuimi srovę, jisai grįžta atgal. Tai vienu žodžiu, vieną patikrinau, vienas veikia, o kitą patikrinau, kuris yra išmetimų, apatinis gaunas išmetimų, viršutinis įsirbimų ir kad išmetimų strigės yra, visiškai nevaikščioja, įsirbimų viskas normaliai. Ir koks dalykas dar buvo pastebėtas, tai kad žodžiu gaunas iš tivanose, jie užsirakina, pavyzdžiui, to senesnio variklio M62, tai jie nesirakina tie vanus ir gali va čia dabar paėmęs uždėjęs raktą, galėtum jį, tą velenėlį sukiuoti per visą tą sukiojimą, kiek vanus sukasi. Tai reiškia, kad iš tokios padėties galėtum persukti į tokią padėtį ir velenės va taip sukiuotusi. O ši čia naujesnių ir šiaip visų naujesnių jau jie rakinasi tie vanusai, vanusai užsirakina vienoj padėty, tai va šitoje va kai teigimas statosi ir taip sakant, jo niekur nenusuksi, čia va tiesiog nu per tą šplintuką fiksavimo jisai juda. Bet, ta prasme, čia, nu, tokia vat ir yra ta paklaida, čia, kuri nieko nereiškia. Taigi, koks buvo įdomumas, kad šitas buvo neužsirakinęs, jisai buvo šone, tai visada, aišku, reikia pasitikrinti ar užrakintas, nes jeigu nepasitikrinam, tada mes degimo niekad gerai nenustatysim, nes jisai, kai užkursim variklį, vėlgi užsirakins ir jau velinis bus ne ten, kur mes buvom pastatę, jeigu nebuvo užsirakinęs. Tai vat, tai žodžiu, dabar užsirakinęs jau aš užrakinau, bet esmė, kad buvo atsirakinęs. Įsirbimas buvo gerai. Taigi, kadangi mūsų vanusų solenoidas neveikia, tai jisai nesugebėjo ir aišku automatiškai uždaryti, užrakinti tiksliau mūsų vanusų prieš užgesinant variklį. Nu, tiksliau sakant, dėl laisvų dirbant turbūt jisai užrakina. Tai čia realiai 9%, kad dėl jų ir yra visa problema. Nes, nu, kaip sakiau, degimas gerai stovi. Jau senokai žinau, kad buvau šitaip susinervinęs. Termostato keitimas, žodžiu, čia naujesnių Volkswagenų sumastę padaryti dėl bajobinį termostatą. Jisai vat štai atrodo tai vat, viduj termostatas yra, esmė, kad čia sukasi ta vieta į bloką, kaip senesnių tai būdavo, kad šitoj vietoj ir būdavo termostatas ir tiesiog toks kaušiukas ir viskas, jį iš langą ateina viena ir tuo baigėsi. O čia vat sumastė tokį šai krūvą padaryti, trys šlangos maunasi, vienas vamsdelis dar iš šonų. Ir šitą vamsdelį, kad jį normaliai, supranti, išmaut viską tvarkingai, tai aš nežinau, čia net nerdžiau, ta prasme, bet čia belie kiek dar reikia nusardyti daugiau, nes dabar čia tik tai gavosi, kad taip
atleidau vieną varžtą ir jisai pasilenkė, taip, išsimovė, taip sakant, ten įtampos ir išsitraukė tas termostatas, nes, čia žodžiu, čia kosmosas, čia toks būtų dar pildomas darbas ten nusardyt, kad tą vamzdelį normaliai sujudint. Toliau neišeina apatinio varžto prie, nes generatorius trukdo, tai generatoriaus vieną varžtą atsukau, kitą apatinį tik atleidau ir suverčiau, taip sakant, tą generatorių, dar nežinau, kaip seksis man jį surinkti, nes ten ant tų įvairių tokių stovi standžiai, jisai ten vaikščioja, tai žodžiu, bet kaip nors gal užlenksim į vietą. Ir aišku, įsiurbimo kolektorių reikia nusimti, čia visokius velnius, žodžiu, kosminis reikalas, suknis tą termostatą pakeisti. Ir viskas dėl ko? Šiaip sau sugalvoju, ai padarykim šitaip šį kartą. Nes logiško paaiškinimo tai tiesiog nėra. Nesuprask, kaip klaidingai čia, kad yra daug darbo jį pakeisti, ar šiaip kokią detalę pakeisti daug darbo, tai čia nėra problema, čia tiesiog, yra procesas ten, tiesiog paėmė atlikai darbą, atitinkamai, aišku, pinigai yra ir pagal laiką ir panašiai, bet kame yra piktumas iš mano pusės didžiausias, tai kad tu žiūri, kaip jie yra padarę ir tu galvoji, čia galima buvo padaryti žymiai paprasčiau arba tiesiog kitaip padaryti ir visiškai didesnių investicijų nebūtų pareikalavę, kad būtų žymiai paprasčiau pakeisti tą detalę. Ir tokį kaip ten, vat, neina varžto prieiti, turi ten išimti ten kokį generatorių ten, o kad jį išimti vėl ten turi belekiek nuimti. Paskui kažkoks tai pro šoną eina vamzdukas, tu per tą vamzduką negali atsukti kažkokio varžto ten, kad nuimtų mano detalę. Tas vamzdukas vėl ten eina aplink visą variklį ten. Vietoj to, kad vietoj to vamzduko būtų šlangutė, kuri ten tiesiog va tai va pasitraukia į šoną ir tu jau prieini. Tai va tokie va sprendimai čia yra didžiausias piktumas. Pumpadūso purkštukai čia jau sukasi su dviem varžtais, biški protingesnis reikalas. Neišsiplaka tie lizdai, tai purkštukų, kur status, nes kur būna su vienu varžtu, tai vis tiek tas spaudimas, žodžiu, esmė, kad išplaka vieną pusę purkštuko lizdo ir tada būna daug problemų, o čia du, tai čia jau žymiai geriau. Bet čia, žodžiu, remontininkai kažkokį tai biškį davė, supranti, garų. Šitą varžčiuką, švelniai sakant, perveržė, kaip matom, sriegis ant kiek yra suplonėjęs ir išsitempęs. Čia kiti realiai, taip jau nėra, kad ištempti labai būtų, bet matosi, kad sriegis yra jau toks šiaip pasitempęs, padilęs, taip šitų dviejų kažkaip tai žymiai geriau yra, bet čia ir šiaip matosi iš viršaus, kad jie iš kitur yra kažkur paimti, gal nauji sudėti. Na, esmė tame, kad mes dėsim visus naujus. N57, taip sakant, kur gale grandinės 3 litras dyzelis BMW, šiek tiek nustebino. Kadangi grandinė yra labiau uždilus viršutinė negu apatinė. Apatinė kaip ir normaliai, kaip kad paprastai būna viršutinė normaliai. O čia žodžiu apatinė normaliai, o viršutinė išdilus yra. Bet išdilus ne taip tradiciškai, kaip kad vienas narelis koks nors ten, tiksliau po vieną kas kelintas stipriai būna išdilęs. Tai ši čia yra jinai vientisai išdilus. Ir čia galima matyti, kad, taip sakant, ilgio palyginimas. Tai čia sutampa nareliai. O čia jau jie nesutampa, ant tiek jinai yra išdilus, vat ant tiek išsitempus. Neišsitempus, bet išdilus ir kai per išdilimą tiesiog pasitempia per kiekvieną narelį ir jinai pailgėja. Tai va. O ši čia va, taip sakant, matom, kad čia nieko nėra praktiškai jokių išdilimų. Ir ką pastebėjau dar, tai kad išsukant šitą įtempėją, jisai gaunasi, kad tik atleidau ir kokį milimetrą čia atsileidau. Ir tada jau jis lengvai sukosi, tai reiškia, kad neįtempė jau jo. Tai, kitaip sakant, įtempėjas buvo daug išsitempęs ir šitas jau tiek nenuspaudė, kiek kad originaliai čia kažkur va tiek tik tai buvo jisai susispaudęs, kur turėtų būti kai nauja, tai gal kažkur tai, žodžiu, daugiau. Šitą tiek neįspaudžiu, a, jisai dar pilnas, už tai aš jo neįspaudžiu. Esmė tame, kad nedaug buvo jisai įtempęs, taip sakant, daug įtempęs, bet šitas nedaug jau ką laikė už tai, kad išdėjus grandinį įsitempia daugiau negu turėtų. Tai sudėsim naują, pažiūrėsim, ant kiek ten būna tas įtempimas, kai nauja viskas ir galėsim spręsti neišardę visko, kiek yra išdėjus viršutinėje grandinėje. Nors aišku, reiktų neatmesti ir apatinės grandinės, nes šiaip jau sakau, visada būna apatinė grandinė išdėjus, o čia kažkodėl viršutinė. O apatinės grandinės nepatikrins šitam varikliui, nes dangtelis uždengia viską. Tai va turim seną ir naują įtempėją, čia originalas. Matom, biškį trumpesnis, jis ir išlenda tas galiukas. Smėtame, kad šito naujesnio, naujo mūsų, tai
jisai išlenda tik tai, kad toliau ir viskas, bet jisai susispaus gali tiek pat kaip ir, ar bent jau pakankamai. Tai čia skirtumo nėra, viskas čia tvarkoja juose yra. Tik tai mums dabar įdomus atstumas, koks čia būna tarpelis, kad jau kai atsirime į tempėjas, į, nu, taip sakant, į grandinę, jau pradeda spaustis šitas cilindriukus. Tai vis tiek, jeigu žiūrim, dažniausiai vis tiek bus originalas įdėtas, tai žiūrim tada su originalu, kiek čia būna ant naujos grandinės. Čia kaip matom, įtempėjas jau spaudžiasi ir dabar žiūrim, ar jisai bent jau sriegį pagauna, kol dar nepradėjęs tempt. Smėtame, kad vabiškiai tik pagauna sriegio ir jisai jau nėra kur jam temtisi. Esmė, kad va, kai nauja grandinė, tai būna tarpas kaip per pirštą maždaug. Nu, iš esmės, tai kai išsukinėjom, iš karto ir iškrenta grandinė, tai taip sakant, prigauti sriegių nereikia mums juos spausti, taip, nu, suspausti cilindriuko, bet jis iš karto pasigauna, bet reiškia tik tiek ir yra, kad pasigauna ir iš karto pradeda tempti. Na, esmėtame, kad kaip dabar yra toks tarpukas iki pat galo, tai prieš tai su sena grandinė buvo kažkur toks tarpukas, va. Tai reiškia, kad ant tiek buvo uždėlus grandinė ir ant tiek jinai daugiau turi įsitempti. Aišku, jeigu dar daugiau uždylo grandinį, tai įtempėjas net iš vis neįtempė iki galo pačios grandinės ir tada gali būti ir garsiukai. Tai iš tikrųjų tie žymėjai ten 2 litrų, kai būna toksai kaip atrodo guoliuko garsiukas, tai va čia greičiausiai dėl to įtempėjo. Gracias.